Sveiki, aš Kazys Maksvytis, Klaipėdos Neptūno vyriausias treneris. Jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Pirmas kartas, apie kurį papasakosiu, bus mano pirmas medalis su jaunimo rinktinė. Pirmi medaliai su jaunimo rinktinė turbūt buvo Europos jaunimo olimpinį festivalį. 2007 metais nusivežėm 15-mečio rinktinę. Surinkom geriausius tuo metu žaidėjus, aišku, truko Jono Valančiūno, kuris buvo paimtas už metais vyresnių rinktinį. Truko Žygimanto Skučo, kuris vasaros metu gavo traumą. Jos brandulys buvo tada Vytenis Čižauskas, Dovydas Rednikas, Mantas Partikas, kuris anksti baigė karjerą, Edgaras Ulanovas. Kiti jau ir nepateko į vėlesnės rinktinės, bet važiavom tokie labai neišvaizdus mažiukai, bet sugebėjom laimėti visas rungtynės ir patekti į finalą. Tada liktai neišsiskirdavom nieko per daug iš kitų komandų, bet kažkaip sugebėdavom tas rungtynės laimėti, taip kad tas nugalėtojų mentalitetas pradėjo ugdytis nuo būtent šio čempionato. Mes niekad nebijojom žaisti, žaidėm drąsiai, pelnydavom labai daug lengvų taškų, labai daug perimtų kamuolių, būdavo labai gražus greitas puolimas. Taip kad kažkaip lengva ranka mums pavykdavo tas pergalės ir be abejo finalas buvo šiek tiek įdomesnis su Ispanijos komanda, bet vis tik sugebėjom laimėti. Geriausias sprendimas, kurį gali padaryti pažiūrėję šį video, yra sekti BCFLKL YouTube, Facebook'e, Instagram'e.